Lietuvos statistikos departamentas jau ne vieną savaitę fiksuoja beprecedentį vyresnių nei 50 metų žmonių mirčių kiekio augimą Lietuvoje. Didžiąją dalį išaugusio mirčių skaičiaus lėmė ne koronavirusas, o kraujotakos sistemos ligos, kurios Lietuvoje sudaro daugiau nei pusę visų mirties priežasčių. Širdies ir kraujagyslių ligomis sergantiems žmonėms koronavirusas ypač pavojingas. Stebėsenos duomenys rodo, kad tarp hipertenziją sergančių pacientų mirtingumas yra 6%, cukrinio diabeto virš 7, o sunkiomis širdies ir kraujagyslių ligomis sergančiųjų dažnis yra virš 10, jeigu bendras populiacinis dažnis sviruoja nuo 1 iki 3. Tai galėčiau kaip pavyzdį parodyti Italijos duomenis, kur statistinis pacientų mirusių amžius yra 79,5 metų, bet kaip patys italai rodo, kad 50% lovų užima ne 65 metų neturintis pacientai. Tai vis dėlto tai amžius yra vienas iš kriterijų, bet gretutinės lygos yra labai svarbios. Ir tarp mirusių nuo 25 iki 50% pacientų turėjo bent vieną lėtinę lygą. Šis koronavirusas pavojingas ir sveikiems žmonėms dėl komplikacijų persirgus infekcija. Šis virusas, koronavirusas, pastebėta, jis veikia ne tik jau sergančių širdies kraujagyslių ligomis, tačiau metaanalizės ir tyrimai iš pirmosios bangos parodė, kad virusas pažeidžia net ir buvusius visiškai sveikus. Ir anksčiau buvo galvota, kad pažeidžia pagrindę tik tai plaučius, deja ne, bet dabar yra aišku, kad gali pažeisti širdies raumenį ir kraujagyslės iki tol buvusiems sveikiems žmonėms. Todėl saugotis viruso reikia absoliučiai visiems, ne tik tai sergantiems. Dar ką aš noriu paminėti, kad sėdint namuose, mažai vaikštant ar ne, iškyla tokia problema, apie kurią mes dažnai nepagalvojam. Tai yra hipodinamija, sėdėjimas, visiška nejudra, ar ne, ir svorio augimas dažnas pastebėjo ir taip pat padidėja, sakykime, giliųjų venų trombozės pavojus. Jeigu sėdim ištisai, tarkim, prie kompiuterio ilgiau nei 6 valandas, neatsistodami, visiškai nejudėdami, tai labai padidėja giliųjų kojų venų trombozės ir taip pat tų trombų keliavimo į plaučius, plaučių arterijos tromboembolijos rizika. Tai dabar visos rekomendacijos teigia, kad ne tik paskirti vaistai turi būti vartojami, tačiau reikia ir pajudėti reguliariai, nors ir neišeinant į lauką, tačiau ir namuose reguliarios fizinės treniruotės, jos yra rekomenduojamos ir netgi privalomos. Ne tik tai dėl svorio augimo, tai be jokios abejonės, čia visi šitą pastebėjo, bet ir trombozės profilaktika. Tai didesnė rizika po infekcinių virusinių susirgimų komplikacijoms turi vyresnio amžiaus žmonės. Paminėčiau, kad asmenys sulaukę 75 metų, kurie neturėjo sveiko gyvenimo būdo, kurie nesportavo, kurie tiesiog sensta, apie 70% susilpnėja jų širdies funkcija, apie 69% pakinta silpnėja inkstų funkcija, apie 92% galvos smegenų funkcija blogėja. Tad šiem asmenim bet kokia infekcija, bet koks papildomas susirgymas gali būti labai su sudėtingom komplikacijom. Šis virusas, jisai yra labai pavojingas širdies ir kraujagyslių sistemai. Šiuo metu vykdomi labai įdomūs tyrimai. Ir šie tyrimai, pradiniai duomenys, parodė, kad šis virusas ne tik tai pažeidžia širdies raumenį kraujagyslės, bet taip pat skatina trombų susidarymą. Trombų susidarymas smulkios ir stambios kraujagyslėse. Ir dar viena blogybė, kad persirgus COVID-19 pastebėta, kad lieka liekamieji reiškiniai širdies raumenyje, kraujagyslėse ir po to gali atsirasti ritmo sutrikimų pavojus. Tai kokia būtų mano išvada? Turi būti aukso viduriukas. Vengti kontaktų, naudoti apsaugos priemonės, neiti iš namų be reikalo, neiti ten, kur yra tikimybė užsikrėsti, bet
įtarus ūminį pavojingą gyvybės širdies susirgimą, atsiradus skausmui, dusulį, ritmo sutrikimui sunkiam, praradus sąmonę, būtina kviesti greitai ir važiuoti į ligoninę, nežiūrint to, kad yra pandemija. Pirmoji pagalba, skubi pagalba bus suteikta, ligoninės veikia, operacinės veikia ir visos priemonės bus pritaikytos. Infekcijos gydymo metu ir po jo, siekiant užkirsti kelią širdies ir kraujagyslių ligų komplikacijoms, daugelį metų plačiai taikomas vadinamasis metabolinis gydymas. Toks gydymas padeda normalizuoti sutrikdytą miokardo medžiagų ir energijos apykaitą ir apsaugo nuo rimtesnių ligų komplikacijų. Prie susirgimų pagrindinio gydymo, atstatomojo gydymo, metabolikai yra naudojami. Metabolikai naudojami dėl medžiagų apykaitos pagerinimo, dėl deguonies taupaus panaudojimo organizme. Tai yra labai svarbu. Labai daug invalidų, kurie sėdi ratukuose ir gali tik atlikti minimalią mankštą, taip pat naudoja metabolikus, kad ilgiau gyventi, kad kokybiškiau gyventi. Pacientams, kurie serga virusinėmis infekcijomis ir neturi kitų ligų, metaboliniai vaistai, tokie kaip meldonis, nepriklausomai nuo amžiaus naudojami tam, kad apsisaugoti nuo komplikacijų. Kai mes susergam virusinę ar bakteriologinę infekciją, mūsų organizmas ginasi, karščiuoja. Rekomenduojama pradžioj nevartoti jokių antipiretikų, išlaikyti parą, dvi paras aukštą temperatūrą, kad įsivyravusi infekcija žūtų. Tokiu būdu kraujas tirštėja dėl prakaitavimo, tokiu būdu organizme padaugėja toksinų ir dėja medžiagų apykaita, metabolizmas prastėja. Štai čia galėtų būti bent mėnesio metabolikų kursai, kurie padėtų atstatyti deguonies apykaitą ir žmogus ženkliai greičiau iš tos toksinės būklės išeitų.